BetSafe lažybos. Aišku, visą laiką yra smagu, kad esi pakviečiamas į vyresnių rinktinę, kad tave įvertina tavo darbą. Pats labai laukiu tų varžybų, labai tikrai nusimato gerai mačai. Iš tikro, abi tikrai įveikiamos komandos, su kuriomis tikrai galima žaisti. Atakuojantį futbolą, galima pirmų numerį žaisti. Tik reikia parodyti norą didelį, kovoti ir sužaisti savo, ką galim geriausiai. Monako klube pirmį mėnesį, kaip ir turbūt visiems, kas yra užsienį, buvo ganėtinai sunkus. Po to, kiek įsivažiuoji, viskas kitaip pasikeičia, susidraugauji, surendi draugų, treneriai kitaip tave žiūri. Kalba kažkiek pramoksti, viskas kitaip pasikeičia, o tie 10 mėnesių prabėga labai greitai. Komanda, manau, greitai įsiliejo, kolektyvo visas tos toks dėjimas, darbo toks, viskas sukoncentruota, viskas laiku, viskas vietoj. Nėra jokių ten išsikišimų kokių ar ten kažko, kas keltų tokį nerimą. Kažkiek panašumų tikrai yra tarp pagrindinės komandos ir jaunimo. Jaunimo komandoje prašo žaisti su kamuoliu, agresyviai žaisti, presinguoti iki pat varžybų galo. Kartais ten žaidžiu ir krašte, bet šiaip dažnai žaidžiu vidury, kur ir mėgstu, kur ir geriausiai man sekasi. Kalbėtis gal nesikalbėjau, tiesiog gal šnekučiavausi labiau su Kamil Gliku, su Ragė ir su pačiu Žodna, treneriu. Pačioj treniruočių bazėj tiesiog teko pasimatyti ir pasišnekučiuoti šiek tiek. Šį sezoną U19 lygoje sekėsi taip komandai blankiai visai. Buvo varžybos, atrodo, kurios pralaimėjo vienas, buvo nemažai labai lygių. Dabar va, įsibėgėjo sezonas, tai visai neblogai. Dabar pergalį nemažai buvo. Šiaip pats nemažai gauna žaisti U19. Dažniausiai pradedu nuo startinės sudėties. U19, manau, tikrai Rusijoje tikrai buvo turnyras nusisekęs. Užėmėm ketvirtą vietą, kur galėjom tikrai geriau, bet visas turnyras visumoj, tai tikrai gerai, komanda gera. Nors ten, atrodo, ten kelių trūko, buvo žaidėjai, kurie pirmą kartą į U19 pakviesti buvo, bet tikrai gerai pasirodė visi. Gal nebuvo mano rolė, kad tiesiog išeiti ir būtinai mušti. Tiesiog tai gal įvarčiai krito tiesiog į žaidimą. Labiau standartai. Tokio šanso negaunu pasireikšti, nes ten yra geresni atliekant šitą tą dalyką, bet šiaip tai jo, pačiam pasilieku, dar kažką padarau. Šiaip ties tuo padirbu.